Labą vakarą. Ko norėjot? Kolegos iš Norvegijos tyrė vienos moters kilusios iš šitų kraštų nužudimo bylą ir... Ir? Ir jiems reikalinga informacija apie Jurijų Čiudinovą. Jisai čia gyvena? Taip, jis mano vyras. Dabar jis namuose? Ne. Pirkas Gilavonas. O jūs kas toks? Aš Jurijaus brolis. Na, jauna mergina Elena Bukotaitė, ji buvo išvežta iš čia ir nužudyta ten. O prie ko čia mes? Jurij Čiudinov is not here. Do you mind if you look around inside the house? Yes, we do. Why? He's not here. Well, no reason to be afraid then. Follow me. Nice place. Thank you. Are you sure you don't know where your husband is? Not here. What does he do for a living? Business. Good business. Coffee? Yes, thank you. No, thank you. Oh, te, прошу. Excuse me, where is the... Here. What are you doing? Are you sure you don't know Elena Bukotaitė? Never heard of her.